Tai va tą visą, ką tu išvardyjai. Graži moteris, nuostabi mama. Atrasti tą savyje ir tai priimti kaip dovaną. Nes tu, kai gyveni, rutina, būtis, tu pasimiršti, kas tu. Ir kai tu atrandi save kaip moterį, nuostabią moterį, tada tai supranti, kad tavo realybė yra kažkas tokio. Tokio, dėl ko verta gyventi, dėl ko verta mylėti. Ir ta kelionė, vat ir sakau, kai atrandi save, save tą tikrą, neužgniauštą, neužguitą, va čia ir prasideda kelionė. Nesibaigia į bizą, bet prasideda gėris. Radau atvirą nuo širdų bendravimą be paslapčių. Atradau bendraminčių, tokių pačių nuostabių moterų, mamų, merginų, kurios atsiskleidė lygiai taip pat kaip ir aš. Teatro pamokoje. Realiai tai padarė įspūdį tas savęs atradimas. Kitokiam amplua, nebūtinai mamos, nebūtinai žmonos, nebūtinai šiaip moters, bet ir galėjai pasitaškyti kitaip. Čia atvažiavau aš jau pasiruošusi tam, su ta nuotaika, kad vis tiek čia bus kažkas. Ir iš tikrųjų įvyksta. Kiek įspūdžių, kiek atradimų, kiek nuotykių viduj. Verta. Verta išdrįsti. Jeigu ir labai kirba ta mintis atvažiuoti, galbūt, jeigu jau kirba, tai jau ir reikia kažką keisti, nes vadinasi, atėjo laikas, o laikas čia ir dabar pats nuostabiausias keistis, gyventi ir matyti tas spalvas tikras. Tai vat aš ir sakau, kad tą ir vertini, ką tu turi. Čia yra ta vertybė, vat kai ir sakau, kai atrandi, pamatai prasmę tuose vaikuose, tame indų plovime, tame rūbų tvarkime ir apskritai gyvenime prasmė atsiranda, nesi tu kažkokia graži, va tiesiog graži. Nu ir kas, kad aš, šiandien prasmė atsiranda visame kame, kavos gėrime, su draugė bendravime, nuoširdumas, noras nuoširdžiai dalintis atsiranda. Nu, tiesiog širdis atsidaro. Save, tikrai save. Aš vanduo, man gerai. Aš tokia ir aš. Pirmiausia, aš save turiu priimti, save tokią. Ir ar tikiu, ar netikiu, kad mane priims, bet tiesiog aš jau esu tokia. Ta ir įsivežu tą tokį džiaugsmą, kad aš esu savim. Meilė sau. Meilė sau, dėmesys, laikas. Aišku, visko bus, bet tas tikėjimas, manyčiau, viduj tas sėklytė mažytė. Vis tiek jau įleido šakneles ir manau, kad skleisiuos toliau.